šeši vaikai. O tėvulis po kočių ir sako, vaikai, gal norėtumėt paklausyti, kaip tvarte gyvulėliai kalba? O mes ką, vaikai, netikėm, vieną jame keną, gieda kažkaip, mūkia. Tėvulis nusideda ir tvarte po dvylikos. Vieną ausim klausom, nieks negieda. Antrą ausim klausom, vis tiek nieks negieda. Kitais metais tėvulis jau protingesnis. Mama vedasi, tėvulis tvarte. Kuku, kuku. Kaulė tai nekukuoja,